O tu turbūt pagalvoji, kad man nebaisu va taip kalbėtis prieš kamerą. Tai patikėk, baisu, kartais net redaguodamas savo video, aš pagalvoju, kokia nesąmonė tu šneki. Bet pas mane atsiranda kita mintis, tai yra aš darau tai, kas man patinka. Aš noriu dalinti savo gyvenimu, aš noriu dalinti sėkmėm, nesėkmėm ir netgi jeigu aš nerinku didelių peržiūrų, neturiu didelės auditorijos, aš galvosiu, kad pas mane milijonas peržiūrų ir milijonas followerių. Todėl, kad mes gyvenam vieną gyvenimą ir reikia jį pragyventi gerai. Antras dalykas. Aš noriu pradėti padėti žmonėms ir verslams kurti turinį. Pasakoti apie savo sėkmės, nesėkmės ir visas kitas istorijas, kurie jie turi. Kad jie nebijotų viešumos, nebijotų pasakoti ir gal kiti pasimokys iš kitų klaidų ir nedarys to pačio. Trečias dalykas, aš noriu įrodyti žmonėms, kad laikas ir mygtukas pasiekti tai nėra prisipažinimas, kad kažkas geresnis už jūs. Tai yra paprastas jūsų palaikymas, kuris nieko jums nekainuoja, bet kitą kūrėją, žmogų, pažįstamą draugą jūs tom palaikysite. Nepadarysite to, tai kada nors jūs pradėsit kažkokią tai veiklą, netgi gal pradėsit kurti turinį ir nelaukit palaikymo iš kito žmogaus, kurį jūs kažkada tai nepalaikėt. Palaikykit kitą žmogų, jeigu jums patiko. Nepagailėkit laiko, man labai tai padės.